Patyrinėkite kompozicijas sukurtas iš gamtos medžiagų. Pažiūrėkite, kiek daug įdomių kompozicijų galima sukurti aplinkoje, neniokojant gamtos. Iš pasirinktų daiktų, žolių, akmenukų, lapų, žiedų, šakelių. Ar esate tai matę? Tikriausiai atkreipėte dėmesį į jų formas, spalvas, iš ko tai padaryta. Tik labai gaila, kad šitos kompozicijos yra laikinos, nei dažais nutapytos ar nupieštos. Norėčiau, kad ir jūs sukurtumėte savo kompoziciją, tam tai reikia įvairių gamtos medžiagų ir tinkamai derinti spalvas. Pabandykite jūs sukurti gamtos iš daiktų spalvotą kompoziciją. Tegul džiugina jūsų artimųjų ir jūsų širdeles.